Sveiki, labas rytas. Šiandieną, kaip suprantate, filmuosiu vlogą, nežinau, ar vienos dienos, ar kelių, kaip man čia išeis. Ir kadangi seniai matėme, sakau, reikia dažniau įlyst, vis prašot, kad dažniau būtų, taigi pasistengsiu. Bet kaip jau minėjau, senesniuose video man patogiau tada daryti, kai dažniau, tada patogiau daryti vlogus. Tokius eilinius, kadangi vaikai tai riekauja, tai vėl ko, tai bus daugiau tada vlogų. Ir parodysiu kelis siuntinukus iš AliExpress, gavau. Sakyk labas. Labas. Nu, tai va, dabar eisiu kavutės atsigerti, aišku, norėtųsi ramiai, bet kadangi jau vaikai nusileido į apačią, tai nelabai bus ramu. Va ir dabar pieną tamposi, kad greičiau padaryčiau. Na, kaip ir sakiau, ramiai kavutės atsigerti nepavyksta. Gersim taip, kaip pavyksta. Taip. Ir norėjau atsiprašyti už tokį savo vaizdą, esu nepasidažius, nes, nu, kaip ir niekur nereikia eiti, tai gavau, nes, nu, tada nesidažysiu, nes šiaip ir ne, labai retai dažiausi, sakiau, kai žinu, arba kai filmuoju video. Bet kadangi šiandien vakare dar žadu eiti į soliariumą, tai geriau nesidažysiu, nes po to tiesą sakant tingiu valytis, praustis, geriau bus taip. Tai va, nu, seiliau mano. O tu pasakysi labas? Pasisveikinsi? Ką? Ne? Tai va, mano išdykėlis. Nenori būti vienas, neleidžia man kavos atsigert. Tai gersim kartu. Kas dar šiandien? Ai, dar šiandien tokia nemaloni procedūra laukia. Reikės eiti vesti Luką. Paskiepinti šiandien. Tai po to eisim kur nors pasivaikščioti. O dabar ką tik dar pro duris įmetė kažkokį siuntinuką, einu pažiūrėti, ką gavau. Tai parodys ir jums. Na, štai mano siuntinukai. Taip, šitokia grandinėlė, kaip čia pasakyti, štai pagal Agnė, jinai, žinot, Agnė YouTube pagalės, jinai irgi nusipirko, pasakė, kad fainai, žinot, tie lapeliai kaip persinerė viens per kitą, pažiūrėjus aš jie ir nusikopino, irgi nusipirkau tokius pačius pabandyti. Taip pat pasiėmiau netgi trys, tai vienas man, kitas bus draugiai kokiai ir trečias bus jums ant konkurso. Palauk, bosai, tuoj, nemiauksiek, tuoj. Ir štai dar užsisakiau tokius auskariukus, šitokos braškytės. Kaip suprantu, kur dabar čia tie vienas didesnis, kitas mažesnis, ir į priekį segasi mažiukas auskariukas, o už ausies štai šitą braškutę turės eiti. Tuoj, bosai, tuoj, nu, išleisiu. Na, tai štai, toks siuntinukas dabar atėjo. Nežinau, gavau, ar jums taip po truputį vis parodyt, ką aš gaunu iš AliExpress'o ar iš eBay'us, ar padaryti atskirą siuntinukų video, pavyzdžiui, AliExpress haul numeris 2. Jeigu norite atskiro video, parašykite man komentaruose. O dieve, vasara, o visi su trumpom rankovėm. Vasarėlė. Nu va, ką tik buvom skiepų ir gavom tokį sertifikatą. Dabar iš viso taip karšta, visi va su trumpom rankovėm vaikšto. Siaubas, tikra vasara, tik kad dar medžiai nežali. O vasara tai jau tikrai. Ką, dabar eisim persirengt dar, pavalgyt ir eisime į parką, į parką šiandien. Tai vat. Au, kačiukai. O, tik nenulaužk atsargiai. Kodėl nenulaužti? Negalima laužti.
Kačiukai kaip seniai nemačiau, bet čia tokie kitokie, tokios ilgos šakos, lietuviai tokie mažučiai. Ir čia toks krūmas, oho, kaip jis ten auga. Nu, Edgarai, kaip gražiai žydi medžiai šiti. O, po to dar prasidės kiti tokie dar iš kiaurų žavai. Einam, einam. Paleisk, Edgarai. Nu va, mes jau East Park'e. Šiek tiek vaizdų parodysiu. Čia yra dirbtinai padarytas parkelis. Kaip zoologijos sodas mūsų Kaune, bet mažesnis žinoma. Ir kadangi atėjom per vėlai, jau visai yra uždarytas, labai gaila. Jau uždarytas. Teks ateiti kitą dieną, kada bus atidarytas, nes noriu, kad va vaikai pažiūrėtų visokių gyvūnėlių įdomių. O man dabar įdomu, Laura, pas mus tam Kauno zoologijos sode yra kengūrų ar ne? Ko tokia? Kengūrų. Kengūrų. Pas mumis yra tigrai. Buvo? Pas mumis yra tigrai lietuvių. Jo, tai neatsimenu. Pas mumis tigras yra. Lyg buvo. Aš ten jau buvo. Ei, fainai. Bet jau dingo, čia buvo tokie... Ai, pagaliukai, ne? Aha. Kaip fainai. O čia visok tokie ir vieni tavo. Va, tokie buvo. Aha. Kaip įdomu. O, dar juda akis.
vasarą ten atsidaro tas namukas ir išvažiuoji su valtim visų jėgų ir vūūū, čianais kai teškiesi vandenį. Purslai tykštai šonus, labai įdomi atrakcija, bet ir baisi. Va tenai iš pat viršaus valtis išvažiuoja ir šitom drink, ding, ding, tokia atrakcijų kalnelis. Įdomu. Tai tiltas iš parko. Ant tavęs ateina šok. Aha. Žiūrėkini tave, žiūrint, tuoj šoksiu tave. Vau, dega matau. Pažiūrėsim, kaip brolis, žiūrėk, kur brolis. Ilgai parke šiandien, kad į soliariumą jau neliko nei jėgų, nei noro, nei laiko nueiti, tai teks rytoj atidėti. O šiandien jau vakaras, pavalgėm, eisim praustis, paskaityt kokią knygą, žaidimuką pažaist ir miegot. Susitiksime netrukus kitame vėl vlogė ar kitame video. Na ką, ačiū, kad esate kartu ir iki. Ką valgai? Ką valgai? Agurka, rauginta. Didžiulis, aha. Labas, ne. Niam, niam.